šiuo metu mes esam prie Žalgirio arenos, kaip man matosi už nugaros, kuriame vyks BMW automobilių fanų suvažiavimas. Galim pasižiūrėti iš arčiau. Tai gal galėtume trumpai pristatyti renginį? Renginys buvo daromas kaip mini mitas, atgavosi kaip svirto didelį grandą. Tai šiandieną stengsimės padaryti taip, kad žmonėm nebūtų čia liūdna ir kad jiems būtų ką prisiminti, išvažiuotų ne vienas, ne du prizas. Tai koks būtų šio renginio toks tikslas? Tikslas yra suvienyti visus BMW fanus. Sukvietėm draugus iš Klaipėdos atvažiavo, iš Panevėžio matėm atvažiavo, iš Šiaulių. Dar vienas tikslas yra pristatyti naują mūsų logotipą, naują vėliavą, naujai pagamintą. Ir kad tai yra atsinaujinęs mūsų klubas, po ganėtinai didelės pauzės. Ir kad mes vėl čia ir mes vėl darysime renginį.